Kalėdos jau! Sveiki, elniai! Sveiki, kariai! Sveik, Santa! Kokį sekantį paskaitą? Rogių valymas, besmegenių tvarkymas. Atšaukta, atėjo įsakymas nuo šiaurės ašigalio vado, kad reikia nufilmuoti linkėjimus dragūnų batalionai, nes mes nugalėsim arba sustingsim. Dragūnai! Ledai, sniegai, sirorų! Tai va, dodu jums valandą, iš kurių 59 minučių jau praėjo. Klausimai? Ne, Sant! Nes kariuomenė viską daroma greitai. Arba? Labai greitai! Teisingai. Lauksiu už durų, o tu būsi pirmas. Aš palinkėsiu dragūnams ištvermės ir įkvėdamas padarysiu 100 cirkulių per 30 sekundžių. Aš palinkėsiu dragūnams kantrybės, įkvėdamas sėdėsiu patogiai ir lauksiu kalėdų. Aš palinkėsiu dragūnams gerumo ir doslumo, įkvėpdamas per pusryčius pasiūlysiu kempinuką savo kolegai. Aš linkiu dragūnams siekti savo tikslus, įkvėpdamas, nusėmęs azimutą ir atstumą, eisiu per pelkes ir per jūrą. Ir aišku, stiprios sveikatos, užsidėjęs akinius po pratybų, darysiu aptarimą prūdę, kol sušysiu. Nu viso, gerai, reikiuojame su čiužiniais. Su kalėdom, su naujais.